Sveiki, atvykę į dar vieną praktinę sesiją, tai dabar jau praktiniam eksperimentui yra net 2 metai ir 1 mėno. Šį kartą investuojam vėl po 100 eurų į 3 skirtingas strategijas ir pasižiūrėsim, kaip laikosi portfeliai ir kas šiuo metu yra pirmoje vietoje, kas antroje ir kas trečioje. Tai pirmiausia, keliaujam į ekraną ir pirmas dalykas, pasižiūrim, kas yra pirmoje vietoje, kas trečioje. Tai kad ir kaip siurprizas, bet per daug nepasikeitė nuo praeito mėnesio ir mes, jeigu keliaujam į profilius, nu, tai viso pasaulio strategija šiuo metu turi 4300 eurų bendrai visam kapitale, nu, tai 4300. Antroje vietoje turim S&P 500, kuris turi 4357, matom VUA ir visas pasirinkimas. Ir pirmoje vietoje neblogai lenkia mūsų individualių akcijų pasirinkimai. Tai reiškia, šiuo metu netgi 4764. Tai galvokim taip, per 300 eurų per 2 metus, nu ir vėl, kai kurios strategijos, žinai, yra, kad perku parduodu, kai kurios yra labiau galbūt draugiškesnės per kitas pusės, bet yra tam tikrų pozicijų, kurios labai draugiškai šoktelėjo paskutiniu metu. Tai gerai, ką veikiam šiandien? Tai pirmas dalykas, keliaujam apsipirkti standartinėse praktikose ir pirmą pasižiūrim, ką reikia nusipirkti tam pačiam visam pasaulyje, po to nusipirksim S&P 500 ir tada keliaujam jau individualias akcijas, kur vieną poziciją uždarysim ir naują poziciją atidarysim. Dabar VWC, čia tikriausiai pats paprasčiausias pirkimas kiekvieną kartą. Šiuo metu kaina 127, man reikia vieno vieneto, aš keliauju į prekybą VWC 127, pateikti pirkimą užsakymą, pateikti pirkimą, viskas. Momentas, nu, iš karto žiūrėkit ir nusipirkau. Kiek užtruko man šitas investavimas, jeigu kas nors dar skaičiuojat, nu, tai čia minutės reikalas, taip pat sakant, atsidaryti. Automatiškai galim pasidaryti pavedimą iš savo banko tiesiai į sąskaitą ir tada, taip sakant, iš viso neužtruks. Gerai, S&P 500 truputį sunkiau, max išsikeisti pinigus, tai perkam dolerius už eurus, šiuo metu turiu 206 dolerius, man reikia 108.84. Vienas vienetas, pirkimas, patvirtinti pirkimą. VUA nupirktas. Žiūrėkit, užtrukom dar 10 sekundžių, kad įvykdytume antrą strategiją. Keliaujame į individualias akcijas, nes šitose vietose per daug nieko nekalbėsim. Gerai, paskutiniu metu labai džiugiai sprogo viena kompanija. Tai ką reiškia sprogo viena kompanija? Kinijos rinka, taip sakant, gavo labai draugiškus rezultatus, kai šoktelėjo visa kinų rinka per, sakykime, nemažus kiekius į viršų. Tai realiai Kinija pamažino, kiek bankai turi turėti pinigų pas save kaip rezervę, sumažino palūkanas, tai reiškia skolintis yra pigiau, ir į akcijų rinką, taip sakant, išlėjo ten virš 140 milijardų. Tai dabar, kaip atrodė Amerikos, ne Amerikos, o būtent Kinijos rinka, nu, tai šoktelio ten per 25% per savaitę, kažkas tokio, nu, taip sakant, nesąmoningai greitai. Dabar, jeigu aš pasižiūrėsiu, ne šito vaizdo norėjau, bet noriu to paprasto tiesiog daugiau. Pasižiūrim, kaip tai atrodo per 3 mėnesius. Nu, tai mes turim kompaniją, kuri buvo sukosi, aš dabar net nežinau, kiek laiko sukosi, nu, tai sukosi nežmoniškai ilgą laikotarpį. Nu, tai nuo 23 metų iki šičia, iki 24 metus nulinėje pozicijoje, taip sakant, niekur nenukeliavo, net į minusą nukeliavo, ir dabar pradėjo matyti šuolį. Tai dabar kaip manot, čia yra pradinis šuolis ir staiga tai viskas važiuos į viršų, ar kaip tik turim tam tikrą rizikingą situaciją? Trumpuoju laikotarpiu aš manau, kad Kinijos rinka dar turės problemų, bet ilguoju laikotarpiu aš manau, kad Kinijos rinka turės daug gerų sprendimų. Tai ką tada daryti? Aš aktyviam portfelyje, kur aš bandau greitai gauti rezultatus, tokių šuolių, kurie yra 30% per savaitę arba per mėnesį, nu, bandau juos užsaugoti ir, taip sakant, pasakyti, kad aš noriu jų ir atsisveikinti su tom pozicijom. Ir tada investuoti į kažką kito, kas, manau, galėtų būti pelningiau ir efektyviau. Paraleliai, jeigu aš norėčiau Azijos rinką turėti 10-mečiui, 20-mečiui, aš šitą kompaniją už šitą kainą tikrai dar pirkčiau papildomai. Gerai, dabar uždarom šitą langą, parodom jums, kaip parduoti per šitą vietą. Tai dabar, jeigu aš suvedu babą, sakykime, kaip pasirinkimą. Jeigu pirkti, man reikia dolerių. Jeigu parduoti, aš tiesiog pasirinku parduoti, nu, tai tas slaidas. Pasirinku, už kiek aš noriu parduoti. 114.61.
Ir max pas mane yra 5 vienetai, nu, tai už 500 baksų. Pateikti pardavimą, pateikti pardavimą. Pardavimas pateiktas, dabar nurodymuose jis sėdės. Momentas, kai suras, kas nori nusipirti už šitą kainą, būtent tokio dydžio pozicijai, pas mane nurodymas iš karto tai atsiras, kaip įvykdytas sandoris. Tai pardavimas įvykdytas, aš turiu 500 dolerių ir jeigu aš nukeliausiu dabar į prekybą, į profilį, pamatysite, kad pas mane iš karto papildomai 600 baksų dolerių atsirado. Dabar ką aš norėčiau nusipirti už visus šitus pinigus? Keliaujam į prekybą, išsikeičiam mainai pirkti dolerius max sumą ir aš nusprendžiau, kad Amazon bus ta kompanija, kurią aš norėsiu palaikyti galbūt ilgesnį laikotarpį savo portfelį. Dabar pirkti, vienas vienetas 181, iš karto įsitikinu, kad aš turiu pakankamai, tai aš norėčiau 4 vienetų. Tai yra, aiškiai, 181, 64, 4 vienetai, 7,26. Pateikti pirkimo užsakymą, patvirtinti pirkimą. Įvykdytas, užsakymas pateiktas, iš karto matyta žalias ir jis momentaliai, kai įvyksta, jis vietoje aktyvus pasikeis į įvykdytas ir čia iššoktų papildomas šitas pranešimas. Tai yra lyginamai paprastas investavimo būdas ir net su individualiom kompanijom tai užtrunka ne tiek daug, kai jūs nusprendžiate, į ką norite investuoti. Čia didžiausias yra klausimas iš tiesų, į ką norėtumėte investuoti ir kas jums yra ta kompanija, kuri galbūt paskatins būtent rinktis šitą pasirinkimą. Tiek paprastai mūsų trys portfeliai viršijo, man rodos, jau 13 tūkstančių bendroje sumoje virš 2 metų. Dabar juos visus galite sekti per nuorodos aprašymę. Freedomas dar jūs kviečia su papildomu pasirinkimu investuoti dabar ir investuoti didesnėms sumom, kad gautumėte bonusus iki 20 nemokamų akcijų. Tai čia yra iki spalio pabaigos galiojantis tai toks papildomas pliusiukas. O žiūrėkit, nupirko 4 vienetus už Amazoną. Tai jeigu atsidarysit sąskaitą ir pasipildysit didesnę sumą, labai greitai gausite didesnius rezultatus ir nemokamų akcijų tiesiog už tai, kad pradėjote investuoti. Paraleliai, net jeigu negausite ten tų bonusų ir neturėsite didesnių sumų investuoti, pasibandykit paprasčiausiai 100 eurų strategiją. Nu, žiūrėkit, prieš 2 metus, kai pradėjau šitą eksperimentą ir pasakiau, žiūrėkit, investuosiu po 100 eurų į 3 strategijas, gau ne vieną žinutę, kur eiktų nesąmonė, čia jokių rezultatų. Po 2 metų turim portfelius 3, kurie viršyje, nu, po 300 eurų čia investuoju, kurie viršyje 13 tūkstančių ir kažkaip prasideda, atrodo, suktis pinigai ir vis didėja tos sumos. Tai kažkurio momentu galbūt prie 20 tūkstančių, tie 50 tūkstančių, tie 100 tūkstančių sakysit, plema, kodėl nepradėjau tada? Tai, kad taip nebūtų, pradėkit anksčiau ir apsidžiaugsit. Tai palieku visas nuorodas, sekimo funkcijas, taip sakant, tuos pačius vat, portfelius galima sekti. Individualių akcijų, kaip matomai, mano portfelį seka mažiau žmonių, pagrindinį portfelį seka daugiau, vien todėl, kad jis didesnė suma yra bendrai iš savęs. Bet manau, kad tai yra kažkas, kas tikrai paskatins pamatyti tą investavimą truputį paprastesnių vaizdų. Tai tiek šiam kartui. Tikiuosi patiko, tikiuosi buvo naudingo. Priminsiu, kad jeigu kyla klausimų, realiai klausimų ir atsakymų sesijos yra vienas lengviausių būdų gauti atsakymus. Tai čia paliksiu paskutinį video į jas. Užsukit, paspauskit, pasižiūrėkit, o su jumis susitiksime sekančiame epizode. Tai tiek.